Šiuo metu esame Baltosios Vokės šlapžemėse, tai yra Natura 2000 teritorija. Ir visi ši didžiulė teritorija, daugiau kaip 1300 hektarų, anksčiau buvo graži žemapelkė, bet maždaug prieš 70 metų ji buvo pradėta eksploatuoti kaip durpynas. Tai reiškia, jog visas vandens lygis buvo nuleistas žemyn ir keli metrai durpių klodo, tos labai vertingos sukauptos anglies buvo iškasta ir panaudota Vilniaus miesto šildymui, o taip pat ir daržininkystė. Turbūt nedaugelis žino, bet visi sodinukai, salotos, visi maži daigeliai, kuriuos mes pavasarį perkam, kad pasisodintume šiltamėje, yra užauginti ant durpių. Tad visa ši pramonė prisideda prie to, kad mažėtų natūralių pelkių Europoje ir taip pat prisideda gana ženkliai prie klimato kaitos ir poveikio klimato kaitos, neigiamo poveikio. Dėl to yra labai svarbu pelkes atkurti ir ypač atkurti buvusius durpynus. Suformuoti tokias sąlygas, kad būtų pakankamai aukštas vandens lygis ir ten galėtų aukti pelkinė augalija, kuri suteikia ir buveinės kitiems gyvūnams ir augalams ir suteikia daug papildomų ekosisteminių paslaugų žmonėms. Pelkėse galima ne tik tai rinkti spanguolės, rinkti vaistažolės, bet taip pat daugelį pelkių galima vaikščioti, gerėtis gamta, pamatyti labai labai retų paukščių ir jas tam tikrą prasme prisijaukinti. Visi Lietuvoje žino, kad miškai sukaupia labai daug anglies dioksido, padeda mažinti klimato kaitos poveikius, bet turbūt mažai kas susimąsto, kad pelkės yra atvirkštiniai miškai. Tai vietoj to, kad kauptų biomasę medieną į viršų, jos kaupia biomasę į apačią. Tai reiškia, kad pelkėse yra užrakinti didžiuliai klodai anglies, organinės anglies, kurie atsiranda iš augalijos. Ir būtent dėl to jos yra vadinamos klimato kempinėmis, kurios sugeria ne tik tai anglies dioksidą, bet taip pat sugeria labai didelius kiekius vandens. Baltijos aplinkos formas jau 3 metus vykdo projektą Marš Medaus. Ir šio projekto metu mes siekime atkurti Baltosios Vokės šlapžemės. Šią pelkę, kuri turi daug gamtinių vertybių, tačiau taip pat turi ir didžiulį potencialą, turėtų jų dar daugiau. Tai reiškia, kad jeigu mes sugebėtume padaryti taip, kad čia atsirastų pelkinė augalija, žemaūgė pelkinė augalija, būtų pakankamai aukštas vandens lygis jai vystytis, mes turėtume tikrą hotspotą, taip vadinamą biologinės įvairovės, tai karšto į tašką, kur būtų daugybė ir paukščių, ir augalų, ir tritonų, varlių, kurių mes niekur kitur nerastume.